Draugai mano, kad jiems visada priklauso nuolaida. 2 eurai. Klientai įsitikinę, kad nėra blogo laiko skambinti. Klausau, neužsėmus, galiu kalbėti. Bet geriausiai, koks yra mano verslas, žinau aš. Verslas jūsų, tad ir pasiūlymai pagal jūs. Užsiregistruokite nemokamai konsultacijai su Tele2. Tele2 verslui pagal jūs. Labas, čia Andrius. Malonu vėl su jumis leisti penktadienį. Šiandien jums papasakosiu apie kaip niekada gyvą ChatGPT, Ilono Musko išsidirbinėjimus, Armonaitės ir Google atstovo susitikimą ir, žinoma, pasidalinsiu biržų naujienomis. Važiuojam! Oficialu. ChatGPT nebeužstrigęs laike. Praėjusiu metu lapkritį pradėjusi veikti ChatGPT tapo sparčiausiai augančia kada nors užregistruota programa. Per 2 mėnesius sulaukusi apie 100 milijonų aktyvių vartotojų. Didžiąją ChatGPT egzistavimo dalį programa apsiriboja duomenų rinkiniais, kurių informacija apsiriboja ties 2021 metų rugsėjų. Kai naudotojai jos klausdavo apie aktualesnius įvykius, ji atsakydavo, kad neturi galimybės naršyti internete realiuoju laiku. Todėl vienas iš kūrėjų tikslų buvo išplėsti ChatGPT duomenis ir galimybės į čia ir dabar. Kovo mėnesį bendrovė ribotam naudotojų skaičiui suteikė ChatGPT su naršymo internete įskiepiu. Gegužės mėnesį OpenAI debiutavo Browse with Bing, tačiau birželį bendrovė šią funkciją sustabdė po to, kai kurie naudotojai nustatė, kad ją galima naudoti mokamam turiniui apeiti. Bendrovė pamažu šią funkciją išbandinėjo taip, kad ji nepažeistų interneto taisyklių. Antradienį Browse with Bing oficialiai pabaigė beta versiją ir atrodo, ji liks visam laikui. Be to, nuo šios savaitės ChatGPT gali generuoti vaizdus naudodama OpenAI DALL-E3, naujoje vaizdų generavimo dirbtinio intelekto modelio versija. Tačiau ši galimybė beta versijos režimu buvo įdiegta tik tam tikriems naudotojams. Šių metų pradžioje Microsoft padidintos investicijos į OpenAI dar $10 milijardų tapo didžiausia metų investicija į dirbtinį intelektą. Balandžio mėnesį startuolis užbaigė $300 milijonų vertės akcijų pardavimą, kurio vertė siekia $27–29 milijardus. Ir į kurį investavo tokios įmonės kaip Sequoia Capital ir Andreessen Horowitz. Pranešama, kad platformos X, anksčiau vadintos Twitter savininkas, Ilonas Muskas svarsto galimybę programėlę iš Europos panaikinti dėl naujų interneto platformų reglamentų mūsų regione. Teigiama, kad milijardierius verslininkas išnagrinėjo galimybę arba padaryti programėlę neprieinamą Europos regione, arba įvesti apribojimus, kad ES vartotojai negalėtų ją naudotis. Šis žingsnis žengtas reaguojant į besikeičiančią reguliavimo aplinką, darančią įtaką interneto platformoms Europoje. Rugpjūčio mėnesį ES priėmė skaitmeninių paslaugų aktą DSA. O va šiame akte Muskui nepatiko nustatytos taisyklės, kuriomis siekiama užkirsti kelią žalingo turinio sklaidai, uždrausti arba apriboti tam tikrą naudotojų nukreipimo praktiką ir dalytis kai kuriais vidaus duomenimis su reguliavimo institucijomis arba susijusiais tyrėjais. Ilono sprendimas pašalinti X priimtas po to, kai Europos komisijos užsakymų atliktame tyrime buvo nustatyta, kad X'e tarp 6 pagrindinių socialinių tinklų buvo aptikta daugiausiai dezinformacijos. Tyrime išanalizuota daugiau kaip 6 tūkstančių unikalių socialinės žiniasklaidos pranešimų Facebook, Instagram, LinkedIn, TikTok, X ir YouTube platformose, daugiausiai dėmesio skiriant 3 šalių – tai Ispanijos, Lenkijos ir Slovakijos turiniui, kuris dėl rinkimų ar karo Ukrainoje artumo pripažintas ypač jautrių dezinformacijai. Už vertybes ir skaidrumą atsakinga ES komisijos narė Vera Jurova įspėjo X laikytis griežtų įstatymų. Tuo tarpu mes stebėsime, Muskas geriau laikysis taisyklių ar vis dėlto jam bus paprasčiau nesusišluoti savo šiukšlių ir užbaninti Europą nuo savo platformos. O dabar biržų topai. Po smukusių 3-ojo ketvirčio pajamų Nokia pranešė, kad pagal išlaidų mažinimo planą panaikins iki 14 tūkstančių darbo vietų. Tokios žinios nesužavėjo investuotojų. Nokios akcijos pastebimai smuko. Dideli darbuotojų atleidimai pradėti po to, kai Nokia pranešė, kad 3-ojo ketvirčio grynieji pardavimai palyginti su praėjusiais metais sumažėjo 20% ir sudarė beveik 5 milijardus eurų. Pelnas per šį laikotarpį palyginti su praėjusiais metais sumažėjo 69% ir siekia 133 milijonus eurų.
Trečiadienį prieš prekybą Netflix akcijos pabrango daugiau nei 12% po to, kai trečiojo ketvirčio rezultatai pranoko lūkesčius. Platformoje atsirado 8,8 milijonai abonentų, tai geriausias rezultatas nuo pandemijos įkarščio, dar atsižvelgiant į tai, kad neseniai Netflix visiems vartotojams pakėlė kainas. Ketvirtadienį Nestlé paskelbė mažesnį nei tikėtasi 9 mėnesių pardavimų augimą, nes dėl didesnių produktų kainų pirkėjai ėmė dairytis kitur. Nuo žinios paskelbimo akcijos atpigo daugiau nei 3%. Nestlé teigia, kad tikisi, jog iki metų pabaigos pardavimų apimtis vėl taps teigiamos. Ketvirtadienį pažangiausia pasaulyje Taivano lustų gamintoja TSMC pranešė, kad trečiojo ketvirčio pelnas siekia daugiau nei 6,5 milijardų dolerių. Didžiausias pelno sumažėjimas nuo 2019 pirmojo ketvirčio, nes vis dar išlikusi silpna buitinės elektronikos paklausa, kuri pirmą kartą smarkiai smuko po pandemijos. Nepaisant to, bendrovėje viršijo analitikų lūkesčius, o po šios naujienos akcijos šovė viršun. Spectral AI – dirbtinio intelekto bendrovė, kuri daugiausiai dėmesio skiria medicininiai diagnostikai, skirtai greitesniems ir tikslesniems gydymo sprendimams žaizdų priežiūros srityje, paskelbė, kad jos DeepView Snapshot Wound Imaging System dabar pažymėta Jungtinės karalystės atitikties įvertinimo ženklų, kad ją būtų galima naudoti Jungtinėje karalystėje, o Jungtinių Amerikos valstijų maisto ir vaistų administracija ją priskyrė pirmos klasės medicinos prietaisams. Tokia žinia sujudino investuotojus, mat įmonės akcijos šoko į nematytas aukštumas. Ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė susitiko su Google politikos vadovu Levente Juhasu aptarti dirbtinio intelekto saugumo klausimų inovacijų viešajame sektoriuje, taip pat pristatyti Lietuvoje startuosiančią skaitmeninės rinkodaros ir analitikos programą. Šis susitikimas vyko investuotojų forume Foreign Investors Annual Summit 2023, kurį ministrė pasinaudojo Lietuvos konkurencinė padėtimi investicinės aplinkos inovacijų ir talentų politikos pristatymui. Šiuo metu Lietuvos Seime svarstamos Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko Lauryno Kasčiūno parengtos pataisos visuomenės informavimo įstatymui ir baudžiamajam kodeksui. Šios pataisos siekia sustiprinti reguliavimą susijusi su manipuliavimu interneto platformų paskyromis ir draudžiama informacija socialiniuose tinkluose. Po susitikimo Armonaitė pranešė, kad Google atstovas palaiko Lietuvos iniciatyvą trinti paskyras, kurios skleidžia melagienas apie karą. Už manipuliavimą algoritmais, įskaitant botų fermas, kuriomis skleidžiama dezinformacija, šiuo metu nėra baudžiama. Tačiau priėmus šias pataisas už tokius veiksmus bus taikoma baudžiamoji atsakomybė. Armonaitė taip pat pasidalino, kad su Juhasu aptarė galimybę panaudoti dirbtinį intelektą viešajame sektoriuje. Ministrė pasidalino Lietuvos ketinimais įdarbinti dirbtinį intelektą, sumažinant biurokratiją versle ir gyvenime, naudojant GovTech iniciatyvą viešajame sektoriuje. Pasak Armonaitės, šiuo klausimu buvo sutarta bendradarbiauti. Metas Blitz naujienoms. Pasak portalo 15 min, vertingiausių Lietuvos įmonių šimtuke jau yra 12 bendrovių, kurių vertė siekia milijardą eurų. Lyderiai išlieka įmonė Thermo Fisher Scientific Baltics. Šiuo metu vertinama 3,8 milijardais eurų. Antrąją vietą užima Maxima grupė. Šios bendrovės vertė išaugo iki 2,2 milijardo eurų. O trečioje vietoje su 2,1 milijardų eurų įvertinamu puikuojasi Girteka Group. Galime pasidžiaugti. Šių metų Smart City reitinge, vertinančiame miestų technologinį progresą ir jų pritaikymą gyventojų poreikiams, Vilnius pirmą kartą buvo įtrauktas į sąrašą ir užėmė 65 vietą tarp 141 miesto. Galime didžiuotis mūsų technologiškai pažangę sostinę. Reitingo viršūnėje rikiavosi Ciurichas, Oslas, Kopenhaga, o toliau vyjosi ir Azijos miestai – Pekinas ir Seulas. Maskas be to, kad svarsto užbaninti X Europos regione, dabar platformą dar ir apmokestino. Kol kas tik Naujosios Zelandijos ir Filipinų naudotojams. Teigia, kad taip daro vykdydamas vadinamąją kovos su robotais programą. Vis tik jis numato, kad vėliau mokestis bus skirtas ir visiems likusiems vartotojams, kurie norėtų naudotis visomis platformos funkcijomis. Ta pati panelė, tik kita suknelė. Klaipėdos nafta keičia savo pavadinimą į KN Energies.
Pavadinimo pakeitimas pagrįstas bendrovės ilgalaikės veiklos strategijos tikslais. Oficialus pavadinimo įtvirtinimas planuojamas dėmesio 2024 metų sausio 10 dieną. Bendrovės strategijoje numatyta, kad iki 2030 metų bus plečiamos trys verslo galimybės, padėsančios įžengti į vandenilio nešiklių krovos ir saugojimo rinką, kurti CO2 saugojimo ir krovos verslą bei inicijuoti bandomąjį bakterijų projektą šiame regione. Su jumis buvo Andrius bei laida Tiek pinigų. Iki!